pamatėme tokią problemą, kad mūsų seniorai yra labai jauni, aktyvūs ir turintys didelių poreikių žmonės. Ir jie išeiti iš to aktyvaus gyvenimo visiškai nenori. Jie nori pažinti toliau gyvenimą, nori domėtis viskuo. Todėl nutarėme spręsti problemą ir sudaryti sąlygas ežerėlio seniorams turiningiau praleisti laisvalaikį. Tai todėl sugalvojom, kad labai reikalingas mūsų bendruomenėje paslaugas, tai yra sveikatinimo paslaugas, teikti mūsų ežerėlio bendruomenės namuose. Turime įvairių sveikatinimosi priemonių, turime limfodrenažo masažo aparatą, turime dvi išmanias masažo lovas, turime masažo krėslą, turime pėdų masažo medisaną aparatą, spa kapsulė mūsų pasididžiavimas, kur žmogus gali gauti 7 įvairias programas, kardio programą, detoksikacinę programą, sanarių programą ir kitos labai svarbios žmogaus organizmui programos. Turime druskų kambarį, nes gyvenam Durpyne, žmonės tikrai prikvepuoja ir turi problemų, plaučių problemų. Beje, COVID-as praėjo. Šitiek žmonių ežerėlį persirgė šitą ligą, dabar turi galimybę ateiti ir gauti reabilitacijos plaučiams, savo kvėpavimo takams, ypatingai vaikučiams, kurie turi odos problemų. Mūsų šitam sveikatos namų projekte jau dirba 5 senjorės. Dirba jaunas žmogus, kuriam yra 26 metai, mes dar vykdome kitą projektą. Tai yra ežerėlio ir Zapyškio neįgaliųjų reabilitacija bendruomenėje. Ir turėjome galimybę su šituo projektu išbandyti savo visas sveikatinimosi priemonės, suteikdami galimybę pirmiausiai šitas procedūras priimti mūsų neįgaliesiems. Mes siūlome ir kolektyvams, draugų grupėms, bendruomenėms kompleksą paslaugų, į kurį įeina maudynės miške. Tai yra pasivaikščiojimas, pristatymas mūsų miško, kuris yra be galo gražus. Taip pat mūsų nuostabus bendruomenės namų kiemas, kuriame mes vaišiname mūsų svečius grybienę. Ir žinoma, kol vieni valgo, kiti eina, priima tas procedūras, kurios tam momentui vienam ar kitam žmogui yra reikalingos. Iš tikrųjų, mes džiaugiamės, kad Kauno rajono vietos veiklos grupė, rengdama strategiją, sukūrė būtent tokią priemonę socialinio verslo kūrimas ir plėtra, ir mes galėjome sudalyvauti ir pasinaudoti 48 tūkstančių parama iš Europos Sąjungos Žemės ūkio fondo. Taip pat šitą projektą rėmė ir Lietuvos valstybė, bei labai didelė padėka yra Kauno rajono savivaldybė, kuri tikrai nuoširdžiai sutiko padėti.